Tvarumas – tai galimybė tenkinti mūsų poreikius šiandien, neatimant šios galimybės iš ateities kartų. Maisto gamybos grandinė yra viena didžiausių taršos ir klimato kaitos sukėlėjų pasaulyje. Mes turime tai pakeisti. Auga. Ekologiškas maistas be kainos gamtai. Labas rytas, bičiuliai. Kaip ir įprasta kiekvieną sekmadienį, mes kalbamės apie tvarumą. Ir šio ryto viešnia Indrė. Labas rytas, Indrė. Labą rytą. Ir su Indrė šiandien mes pakalbėsime apie tvarumą versle. Arba dar kitaip šnekant, kiekvienas iš mūsų turi kažkokį tai darbą ir yra ar įmonės darbuotojas, ar savininkas. Ir kaip mes, būdami tokiom pareigom, galime būti tvaresni ir dar. Iškart intriguoju, kad Indrė papasakot, kaip būti tvaresniam, naudojant telefoną ir kitus įrengimus, dėl to, kad labai dažnai mes net nesuvokiam. Mums atrodo, kad tvarumas tai yra kažkur tai laiku kažko neišmesti, arba išmesti į tinkamą šiukšliadėžę, arba nepirkti per daug dalykų, bet yra ir kitų dalykų, apie kurias mes šiandien turėsim pašnekėti. Gerai, Indrė? Tikrai taip. Nuo ko pradedam? Gal pirmą pradedam nuo apskritai, nuo tų daiktų, kuriuos visi lietuviai mes turime, ir apskritai turbūt net jau ir mažiausi, net ir mokyklinukai ir darželinukai turi telefoną. Tai kaip turint telefoną galima būti tvaresniam? Tai viskas, ką paminėjai iš tikrųjų apie tai, kad svarbu taisyklingai išrušiuoti, išmesti, nepirkti, jeigu nereikia, iš tikrųjų yra taikoma ir elektronikai. Pas mus namuose telefonas turbūt yra tai, su kuo mes gyvename kiekvieną dieną, atsibundame, dėja pripažinkime ir nueiname miegoti. Ir telefonas yra visas mūsų gyvenimas, ten yra darbas, tai yra ir mokslai, ir pramogos, ir tai yra iš tikrųjų na, ta puikioji technikos dalis, kurios prieš 20-30 metų mūsų tėvai, seneliai negalėjo net pagalvoti, kad galės tuo džiaugtis. Tačiau su elektronika iš tikrųjų irgi yra tas dalykas, kad jis turi tam tikrą savo gyvavimo ciklą. Ir nesvarbu, kad kaip ir mes ją saugotume ir naudotume, jinai visiems tas ciklas pasibaigia. Tai pirmas žingsnis, ką tu ir paminėjai, tai taip, yra labai svarbu taisyklingai su ja atsisveikinti. Tai sakykime, jeigu ta įranga jau tikrai baigia savo gyvavimo ciklą, jos negalim perduoti, pavyzdžiui, savo vaikams, seneliam galbūt, kad jie pasinaudotų, kas yra iš tikrųjų, žinant jaunąją kartą ir jos gyvą, taip sakant, tokį gyvybingą buvimą, visgi turbūt nieks neduos naudotis patį naujausią įrenginį, turbūt na, protinga būtų duoti tą galbūt panaudotą įrenginį naudoti. Visgi, kur reiktų tą įrangą padėti? Tai ją reiktų išrušiuoti būtent elektronikos, atiduodant tiem taškam, kurie surenka na, tą elektroniką. Tai jeigu tavo yra mobilusis telefonas, tu nenori jo niekam palikti, o jau norėtum su juo taisyklingai atsisveikinti, tai galima būtų atnešti bet kuriam operatoriam. Deja, šiai dienai, čia būtų galbūt 21 metų statistika, kad pasauliniu mastu elektronikos atliekų yra be galo daug. Ir tik tai penktadalis yra išrušiuojama. Tai vadinasi, 80% nusėda kažkur. Dar būtų gerai, jeigu tu būtų mūsų stalčiai, sakykim, arba garažiai, bet dėja turbūt atsiduria ir sąvartynuose. O šis mažas nuostabus įrenginys, jis yra kupinas įvairių metalų, kai kurie iš jų yra ir nuodingi, todėl yra labai svarbu, kad kai jis jau baigia savo gyvavimo ciklą, jisai nukeliautų ten, kur perdirbėjęs jau su juo labai atsakingai pasielgs. Tai iš tikrųjų, kaip na, tu gamini kažkokį maisto kūrinį ir pas tavi yra ingredientai, kuriuos tu sudedi į ir gimsta, taip sakant, kažkoks patiekalas, tai čia mes dekonstruojame tą patiekalą. Ir skirtingai nuo jau tavo, sakykime, iškepto pyrago, mes galime jį dekonstruoti taip, kad galėtume pernaudoti visus tuos pačius ingredientus. Tai sakykime, jeigu duočiau pavyzdį, iš 1000 mobiliųjų telefonų galima gauti 15 kg vario, 300 gramų sidabro, 30 gramų aukso ir netgi 10 gramų platinos. Čia apytiksliai skaitmenimis. Tai mums patiems jau kaip ir nevertėtų to telefono skaldyti su plaktuku ir ieškoti tą auksą,
Bet iš tikrųjų, na, tai yra tikrai labai svarbus žingsnis, kadangi visi šie metalai, juos teisyklingai perdirbus, ir aišku, tenais yra ir plastikas, tas pats stiklas yra vėlgi gražinamas į visą tą ciklą. Tai yra, na, tikrai labai reikšminga, kadangi tu gali pasimti tą žaliavas ir panaudoti. Ar tai būtų juvelyrikai, ar tai būtų tiem patiem gaminiam gaminti. Tos pačios baterijos telefono, jos irgi yra sumalamos, išskaidomos, iš jų išgaunami metalai. Ir kodėl tai yra svarbu? Iš vienos pusės tai yra svarbu, nes, na, gamintojam tai yra ir, sakykime, toks labai protingas verslo sprendimas, nes, na, aš pasiėmiau savo tą telefoną, vėl pasiėmiau tos pačias detalės, man nereikia pirkti naujų, taip sakant, naujų išteklių, kad aš galėčiau pagaminti naują. Tačiau iš kitos pusės, na, tie ištekliai žemėje, jie yra neberibiai. Jūs kiekis yra ribotas, pastaruoju metu vis darosi sunkiau juos išgauti, ypač tam tikrus labai retus mineralus, yra tam tikros vietos pasaulyje, kur, na, nepabijokime pasakyti, jog yra naudojamas vaikų darbas, kad išgauti tam tikrus retuosius metalus, todėl yra, na, labai svarbu, kad tie įrangos, elektronikos gamintojai, jie, na, rinktųsi atsakingai, rinktųsi iš kur jie susirenka tas visas žalias. Tai vat štai tas jūsų mažas žingsnis iki atidavimo elektronikos atliekų surinkėjų yra iš tikrųjų didelio ciklo pradžia ir labai svarbus, aš sakyčiau. Ir dar prieš tai, prieš atiduodant dar tą telefoną, nu, arba jį ten parduodant, kad dar galėtų kiti juo naudotis, tai reikėtų vėlgi pagalvoti, ar iš tikrųjų tas naujas telefonas jums reikalingas, ane? Ar tikrai reikalingas, dėl to, kad labai dažnai būna tas toks impulsinis, o, pasirodo naujas, ane, ir man reikia būtinai naujo. Kitas dalykas, turbūt reikėtų pasakyti, kad ar tiesa jūs čia man pantrinsit arba ne, kad labai mes dažnai atidarom labai daug langų telefone ir tuo būdu telefonas dirba dar sparčiau ir naudoja kvoja elektros energiją pačią savo. Lygiai taip pat kaip ir kištuką, mes labai būnam dažnai įkišę krauti ir laiku neišėmam. Taip, tame yra tiesos, ar tai tas daug langų atidarimas iš tikrųjų sudaro milžinišką dalį tavo telefono, sakykime, su vartojamos energijos, tai turbūt gal ir ne, nes na, iš tikrųjų, yra visien, yra tam tikri nustatymai telefone, kur gali pasirinkti, kad būtų, na, taupiau naudojama baterija. Galima nusistatyti netgi sau, kada tu norėtum, kad būtų, kas yra šiaip labai naudinga pačiam žmogui, kad tu nebūtum visą laiką prisijungę socialiniuose tinkluose, sakykim, tu norėtum, na, turėti šiek tiek laiko susikaupimui ir ramybės, tu gali pasirinkti, kiek laiko tu skirsi socialiniams tinklams ir, pavyzdžiui, nusistatyti, kad aš per dieną tik porą valandų norėčiau naršyti, ieškoti informacijos, kažką žiūrėti ir tada tas nustatymas tau išjungia tuomet tavo, sakykime, pavyzdžiui, interneto vartojimą ir kai jau pasieki tam tikrą limitą. Tai yra įvairių žingsnių, kurie gali padėti ir, žinoma, prižiūrėti savo įrangą, ar tai būtų mobilusis telefonas, ar kompiuteris, ar televizorius, tai yra labai svarbu atnaujinti programinį įrangą. Na, kad norint, pavyzdžiui, turbūt kas yra irgi labai svarbus žingsnis ir ką patys ir gamintojai turbūt daro daugiau, kad, sakykime, kad nereikėtų tau keisti to telefono, tu gali atsinaujinti tam vidinę programinę įrangą, kad tas tavo įrenginys jis vėl galėtų veikti efektyviau, greičiau ir tai irgi, na, turi įtakos, jog tu nejausi jau to poreikio, kad va štai mano telefonas sulėtėjo, galbūt netinka kai kurie parametrai ir štai aš jau turiu keisti savo įrenginį. Kas yra labai džiugu, kad pasaulyje platėja spektras tų tvarių produktų pasirinkimo. Tai sakykime, net ir kalbant apie įrenginius, yra moduliniai įrenginiai, kur tu, pavyzdžiui, gali pats atsinaujinti tik tai kamerą. Ir įsigijęs kamerą, ją vat pasikeisti. Ir aš manau, na, ateitis ir yra ta, kad visi žiūri, kaip padaryti, kad tas įrenginys tarnautų kuo ilgiau. Ir būtent turbūt tokie žingsniai jie ir gali irgi pagelbėti. Grįžtant šiek tiek galbūt į paprastesnius sprendimus, kas gali užtikrinti, kad tu šį įrenginį naudosi ilgiau arba galbūt jį nesėkmingai parduosi, kai jau pats norėsi, sakykime, atsinaujinti, tai aš matau, kad tu tai ir naudoji, tai yra telefono apsauga. Telefono apsauga, ar tai būtų, sakykime, nugarėlė, ar priekinė stiklo apsauga, irgi yra iš tikrųjų labai svarbus turbūt žingsnis, ką gali kiekvienas iš mūsų padaryti, norėdamas prailginti savo įrangos gyvavimo laikotarpį. Tai, nes tai užtikrina, žinoma, kad, sakykime, po 2 metų ar 3 naudojimo tavo įrenginys vis dar atrodys kaip naujas ir, aišku,
jeigu bus nemažai kritimo ant žemės, tai apsaugos, kad tau nereikės keisti ne tik paties įrenginio ar, sakykime, stiklo, kas, na, yra vėlgi nėra tas tvarus dalykas, kad, aišku, pataisyti įrenginį nei visą pasikeisti yra tvariau, bet vėlgi tai galbūt būtų tas žingsnis, kurio visi norėtume išvengti, nes, na, jau norint pataisyti, tenka tada ilgesniam laikui išsiskirti, kas yra labai sudėtinga. Kita vertus, neslėpkime ir to fakto, kad ši nugarėlė, jinai nebūtinai yra pagaminta iš tvarių medžiagų. Tai nors iš vienos pusės tai yra mažesnė blogybė, kad visien investuoji tai, kad apsaugotum savo įrenginį, turbūt kitas žingsnis vėlgi yra būtų pagalvoti, o iš kokių medžiagų yra gaminama šitas apsaugas. Tai didžioji dalis dėja vis dar yra gaminama iš plastiko arba tam tikrų odos pakaitalų, kurie, na, vėlgi gamtoje jie nesuyra, kaip ir žinia. Gera žinia yra ta, kad yra jau tvarių pasirinkimų, kurie jau tada išplečia mūsų spektrą, ką mes galėtume pasirinkti. Tai, sakykime, yra tam tikri gamintojai, kurie gamina tas apsaugas būtent iš bioirių medžiagų. Tai yra natūralūs visokie įvairūs augalinės kilmės, sakykime, sudėtis, kuri gali suirti vienų, sakykime, gamintojų netgi iki 6 mėnesių, kiti gal šiek tiek ilgiau, bet net ir namų kompostavimo sąlygomis. Ir aš manau, tai yra labai svarbu, tas namų kompostavimo sąlygos, kadangi tai užtikrina, kad, na, tikrai tada tas dėkliukas jis baigs savo gyvavimo ciklą ir grįš atgal, kaip sakant, iš dulkės į dulkę. Bet, na, tai yra toksai vienas iš paprastesnių. Visgi aš vėl tikrai nesiūlau savęs plakti, jeigu nerandate savo įrenginiui, nes nebūtinai tikrai visiem modeliam yra jau tie tvarūs pasirinkimai. Būtinai kviečiu paieškoti, dizainai yra tikrai labai ir spalvingi, ir skoningi, ir labai, labai smagus. Bet turbūt visien yra labai svarbu, kad jūs turite tą apsaugą ir stengiatės, na, nors kažkiek prailginti savo įrenginio gyvenimą. Ir pabaigai, Indrė, aš norėčiau tada, kad jūs patartumėt kiekvienam žmogui, dirbančiam žmogui, kaip būti versle tvaresniam. Mes jau pradėjome nuo to, kad sakėm, papasakosim, tai vat, jeigu žmogus kiekvieną dieną eina į darbą, turi kažkokias tai pareigas, kaip jam būtent versle būti tvaresniam. Tai ar tai būtų, taip sakant, verslas, ar tu esi samdomas darbuotojas, ar tu turi savo verslą, ar tu dirbi didelėje korporacijoje, na, kiekvienas iš mūsų galime daryti tam tikrą pokytį. Galime daryti pirmiausia, turbūt pasižiūrėdami, kaip aš elgiuosi savo darbo vietoje. Natūralu, kad, na, norisi tada elgtis, kad tai būtų irgi atsakingas elgesys. Ar aš rūšiuoju tvarkingai, ar aš išskirstau tas atlikas. Jeigu pas mes, sakykime, ofise nėra kažkokių galimybių rūšiuoti, galbūt tada galima kelti klausimą, kodėl. Ir turbūt, na, tai ir yra esminis akcentas, kad pradėt nuo savęs ir mano darbo vietoje. Ir pasižiūrėti, kokios yra mano užimamos pareigos, kokios yra mano kompetencijos ir ką aš galiu padaryti geriausio, kad, na, tas pokytis įvyktų. Aš galiu duoti pavyzdį, aš kadangi pati dirbu technologijų įmonėje, dirbu su tvarumu, tačiau, na, technologija nėra mano specialybė ir nėra mano stiprybė. Aš jau tikrai neišmanau visų tų IT niuansų, taip sakant, kaip sklinda elektromagnetinės bangos, kaip veikia tam tikros mobiliosios stotis. Tačiau yra mano kolegos, kurie su tuo dirba. Ir mūsų veikloje, sakykime, viena iš didžiųjų turbūt krypčių, kur yra sunaudojama energija, tai būtent elektros energija. Ir būtent mūsų kolegų dėka, kurie, na, gali daryti tam tikrus pakeitimus, kurie žino visą tą inžineriją, kaip veikia. Būtent jie ir pasiėmė tą atsakomybę ir jie pasižiūrėjo, kaip galima būtų elementariu tiesiog perprogramimo būdu padaryti, jog tos mūsų mobiliosios stotis, sakykime, jos naktį, kai yra žmonės miega, jos irgi šiek tiek užmiega. Nes nėra tiesiog poreikio tam būti aktyviom. Ir tuomet automatiškai naudojame daug mažiau elektros energijos. Ir tai vat yra tos santaupos. Arba, pavyzdžiui, surasti projektą, kur galima irgi, dabar turime pilotinį projektą, įdiegti tam tikras saulės kolektorius tam tikrose lokacijose, kad būtent užtikrinti tų lokacijų efektyvumą. Ir tai yra tokie žingsniai, kurių aš nesugalvočiau, bet mano komanda sugalvoja, nes jie su tuo dirba kiekvieną dieną, jie tame gyvena. Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, dirbate
nežinau, turite namų kepiklėlę arba galbūt jūsų verslas yra fokusuotas, na, jūs teikiate paslaugas. Aš manau, šitoje vietoje irgi yra labai svarbu paminėti ir paslaugas. Taip. Nes, na, labai yra paprasta kalbėti apie daiktą, kurį mes turime ir suvokiam fiziškai, bet yra labai sunku įvertinti paslaugas. Tai ir pagalvoti būtent, o kuo remiasi mūsų paslaugos, kuo remdamiesi mes teikiam paslaugas ir kaip mes galime padaryti, kad tos paslaugos būtų mūsų klientams tvaresnės. Ir iš kitos pusės, mes kaip klientai, mes turime teisę klausti savo tiekėjų, o ar jūs esate tvarūs, ar, nežinau, ar draudimas, kurį aš perku, ar kirpėja paskutinė, kurią aš lankausi, ar dantistas, čia tokie galbūt elementarūs pavyzdžiai, bet turbūt gal labiau matomi pavyzdžiui, žmonės naudojasi ir oro skrydžių bendrovėmis ir kažkokiomis bendros nuomos paslaugomis, transporto paslaugomis. Mes turime pasigilinti ir pasižiūrėti, o ką jie daro, kad būtų tvaresni. Ir nes jeigu aš naudojuosi jų paslaugomis, vadinasi, na, sakykime, aš juos skatinu veikti, bet tada aš norėčiau, kaip žmogus, kuris yra sąmoningas, kuriam yra svarbu tvarumas, aš visgi norėčiau naudotis tvariomis paslaugomis. Tai vat kelti klausimus, ieškoti, žiūrėti, ką aš mažai savo žingsniais galiu prisidėti ir tai galioja tiek namie, tiek darbe. Ir jeigu mes visi pradėsime taip po truputį keisti savo mąstymą, kelti klausimus savo, kelti klausimus kitiem, ieškoti kažkokių bendraminčių, ieškoti bendrų sprendimų, jeigu aš vienas negaliu, gal mes galim kartu susikooperuoti ir kažką tvarau sukurti, aš manau, tas pokytis jisai įsivažiuos ir, na, ilgainiui mes pamatysime jau tuos teigiamus rezultatus. Na, čia gerą pavyzdį, kelis kartus, čia man jau irgi pasakojo ir tarp mano draugų, yra, kad N metų draugai važinėdavo skirtingais automobiliais į darbą, nors tam pačiam ofiso pastate būdavo kompanijos, skirtingos, bet to pačios. Ir vieną dieną jie toptelio, kodėl mes kartu negalim važiuoti, ne? Nes pagrindė darbas visas ir yra ofise, nėra taip, kad tarkim pardavimo kažkoks žmogus, kuris labai daug važinėja, tarkim, po visą miestą. Tai va čia vienas iš tų pavyzdžių, kur aplinkoje reikia pažiūrėti tiesiog aplinkui, kas vyksta ir sudėlioti va tos, nežinau, kaip čia vadinasi, turbūt ne mozaika, bet atrasti tuos bendrus taškus. Jo, ir tuose bendruose taškuose vat, galima rasti konkretų sprendimą. Arba lygiai taip pat, nereikia rytais labai daug vežioja vaikus į mokyklas, į darželius. Kartais gali kaimynas nuvežti jūsų vaiką ir tokiu būdu jūs mažiau sunaudosite būtent kuro. Mano sūnus asmeniškai pareiškia, kad kai jau jisai į mokyklą, jisai važiuos dviračiu ir aš jį labai skatinu. Nemanau, kad tai yra ir tvaru, ir taip sakant, tai yra gerai sveikatai ir manau, kad tai yra labai priimtinas sprendimas. Super, ačiū Indrė labai už pokalbį. Labai ačiū, malonu. Ačiū labai, ačiū, kad buvote drauge. Nepamirškit, kad jeigu turite mums klausimą, drąsiai užduokite čia apačioj ir mes bandysime su Indrė jums atsakyti. O jeigu jūs turite tvarių verslų arba norite kažką įdomaus papasakoti mano laidoje, nepamirškit taip pat rašyti šiuo nurodytu elektroniniu paštu. Ir gal jau kitoje laidoje pasimatysime su jumis čia. Ačiū labai, iki.